Joninių šventės kulminacija didžiosios rinkos aikštėje vyko su vasaros saulėgrįžai būdingais ritualais. Po įvairiausių šalių muzikos akordais gyvybė kėdainiečių širdyse pažadinusio Sauliaus Petreikio pasirodymo iškilmingai iškelta vasaros grožį ir gyvybę simbolizuojanti kupolė, o kėdainiečiai savo nusipintus vainikus plukdė Nevėžiu. Neatsiejama joninių tradicija laužas buvo uždegta taip pat upės viduryje. Tad parsinešti švento Jono ugnies šį kartą nepavyko, nes išsimaudyti niekas nesiryžo. Tačiau šventės nuotaika buvo labai džiugi ir bendromeniška. Senovinės yra tipinės, netgi šabloniškos, galima pasakyti. Tai yra nusistovėję papročiai. Kas svarbu yra aplink tą šventę, kurią vadina rasos šventę arba joninėmis arba kupolinėmis. Visada kas ten svarbu? Ugnies pagarbinimas, tai yra ugnis ir saulė, augalijos pagarbinimas ir vandens pagarbinimas. Trys šventi dalykai, be kurių mes neegzistuotume. Mes patys esame iš vandens, mes patys esame ugningi arba prigesę, tai yra energija, ugnis tai energija. Mes patys be augalų nebūtume atsiradę. Žodžiu, tai, kas šitoj triadoj sudaro gamtą, mes gamtą ir garbiname. Ir tie du momentai mūsų kalendorijoje, saulėgražos dvi, tai yra joninės ir kūčios kalėdos, du virsmai, kalėdos, kai diena pradeda ilgėti po truputėlį, o joninės, kai pradeda trumpėti, tie du virsmai, aš galvoju, bus švenčiami visada. O šiaip pagrindinis dalykas, kurį noriu pasakyti, ne ką šventės organizatoriai daro. Šventės organizatoriai tik sukuria sąlygas. Šventė atsiranda kiekvieno žmogaus širdyje. Aš to ir linkiu visiems kėdainiečiams. Džiaugsmo patiems savo širdyje. Gražiausia šventės yra, kai esi kartu su šeima. O joninės, iš tikrųjų, kiek prisimenu, kai švesdavau, dabar vis tiek toks daugiau yra kaip ir darbas, reikia suteikti muziką. Tai joninės yra magiška šventė, kad tu gali basom kojom arba pervažiuoti. Aš pat žemaitis, tai švesdavau Žemaitijoje, barstyčiai, plateliai. Tai iš platelių su dviračių naktį, tai yra ryte, kokį 5-4 ryto jau mini iš tų joninių, iki barstyčių koks 12 km ir tas sustoji pelkėse ir pradėti tos simfonijos klausytis paukščių. Tai yra, pasaka. O šventės visos yra gražios. Kai esi kartu, šeimos rate, gali viens kitų pasidžiaugti, pasakyti gerą žodį, tai o ko daugiau reikia? Tai tos, to reikia bendrumo mums, bendrystės. Ir tos visos šventės pasidaro tokios, nepaprastos. O jeigu viens esi, tai žinot, koks to šventės. Todėl labai gražu, kai susibūrėm, ir kas čia daros, ir manau visoje Lietuvoje žmonės susibūrė, tai tikrai nuostabu. Tai kaip tos joninės, kokias jūs švesdavot ir kaip šiandien? Aplamai labai net neprisimenu, nes daug metų gyvenu Jungtinėse karalystėse ir labai įdomu, labai nuostabus jausmas, ypač vainikėlių. Ir deginimas, labai gražu, iš tikro. Jis grįžo tos visos tradicijos daugiau negu kad anksčiau. Sekasi gan neblogai, labai pasiilgsto, aišku, tai yra labai nuostabus, gražus kraštas, žmonės yra visi malonus, bet aišku, ekonomika ir daug metų gyvenu tenai ir vaikai tenai ir nežinau, ar grįšiu. Iš tikro, mūsų šalis labai labai graži yra, labai. Tikrai galima didžiuotis mūsų kalba, mūsų žmonėm, mūsų tradicijom. Iš tikrųjų galima to didžiuotis. Ne vienoje šalyje taip nėra, nes labai mėgstu keliauti, apvažiavus labai daug. Ir iš tikrųjų to pasilgstu. Kėdainių švento Juozapo parapijoje jau ne pirmą kartą vyko užtarimo ir vidinio išgydymo pamaldos. Tai mūsų dvasinio pasaulio žaizdų atvėrimas ir pasitikėjimas Dievu bei malda. Todėl šventų mišių metu visa bendruomenė meldžiasi už kiekvieną savo narį, o prieš pamaldas vyksta pokalbiai apie patirtas nuoskaudas, gyvenimo sunkumus ar klystkelius.
Švento Juozapo parapijos klebonas Norbertas Martinkus minėjo, jog svarbu išgirsti ir išklausyti kiekvieną parapijietį. O vis dažniau praktikuojant šventų mišių lankymą, žmogus pamažu gyja ir atranda sielos ramybę. Užtarimo malda ir vidinis, galima sakyti, tas toks gydymas, kuris visų pirmiausiai tai yra santykis su pačiu viešpačiu, su gražinimas. Tai yra vienas iš svarbiausių dalykų. Turbūt mes kiekvienas žinome, kad turime šiandieną sakramentus, pagal kuriuos bažnyčiai mes kiekvienas gyvename, ar ne? Yra įkrikščionimo sakramentai, yra gydymo sakramentai. Tai vat, gydymo sakramentai yra atgailos sakramentas, ligonių sakramentas taip pat. Ir tuo pačiu šiandieną mes turime taip pat tą susitaikinimo pamaldas, arba kitaip šnekant, užtarimo maldą už tuos žmonės, kurie yra paklydę nuo to tikėjimo kelio ir panašiai. Jeigu žiūrėtume mes į pačią ištaką, kodėl mes ištakas pačias, kad kodėl mes visų pirmiausiai pradėjome kviestis vat, egzorcistą kunigą Arnoldą Valkauską, kuris atvažiuoja mielai kartu su užtarimo grupė ir kartu meldžiasi, tai visų pirmiausiai visai mums bendruomeniai tikinčių norėjasi, kad iš tikrųjų mes kiekvienas būtume, pasimelstume vieni už kitus. Pasidarytumėm pavyzdžiai vieni kitiems. Atrodo, mūsų parapija tikrai sudaro netgi 14 000, ar ne? Bet jeigu žvelgtumėm į tos dalykus. Tačiau iš tikrųjų tokių gyvai tikinčiųjų yra mažiau. Ir mes kviečiame iš tikrųjų visus tikinčiuosius, kurie raginame, kad ateitų, susitaikytų su Dievu, kad ateitų, pasimelstų, sukalbame užtarimo maldą, laiminame tuos žmonės ir panašiai. Ruklo Šventosios Dvasios parapijos klebonas Arnoldas Valkauskas pažymėjo, jog tikėjimas daro stebuklus, nes tai yra labai svarbu žmogaus vidinis nusiteikimas ir jėga, su kuria jis gali pasipriešinti didžiausioms blogybėms. Pykčiui, žmogžudystėms, vagystėms, godumui, klastai, pavydui, puikybei, paleistuvystei ir kitoms ydoms. Iš tikrųjų, mes kartais galvom, kad tas tikėjimas toks kažkur toli esantis, ar ten kažkaip tai neveiksmingas, ar tiesiog, na, tik tai kalbam apie gyvenimą po mirties, o iš tikrųjų tai čia ir dabar Jėzus mus išklauso ir mintis tokia yra, kad mūsų tikėjimas įsigytų tą tokį, nu, realesnę formą, buvimą ir kitą vertus tas, kas turi patirtę to susidūrimo su Jėzumi, kad tiesiog pertiktų vieni kitiems ir kad tikrai tas mūsų parapijos atgytų tokia paprasta mintis, bet kad tikrai suprastume, kad ne, kiti visokių dabar problemų turi, kas išsiskyrė, kas ten praradė artimuosius, kas vėl kokiam ligom sergas, liūdėsi kenčia ir panašiai, tai kad jie tikrai atgautų viltį Dievoje, tokia paprasta mintis. Visi gali tą daryti, kiekvienas tikintysis, kiekvienas klebonas tą gali daryti, iš tikrųjų tik tai reikia pačiam, nu, tiesiog patikėti, paprašyti Jėzaus nuo širdžiai, nieko čia ypatingo nereikia, iš tikrųjų, niekokių ypatingų maldų nereikia, čia tiesiog yra, nu, tokio nuo širdesnio pamaldumo ir viskas. Nes matot, žmonės dažnai linkia deleguoti autoritetą kažkam kitam, o čia anas kažkoks ypatingas žmogus, o ne tas, ten klebonas ypatingas, o iš tikrųjų, kad aš pats esu Dievo vaikas, tai šito nelabai supranta, tad noras toks, kad tikrai aš esu žmogus su savo rūmu, su savo pamaldumu, su savo verte ir tikrai Dievas mane myli ir tikrai jis mane išklauso, nors kita vertus gyvenimas ir nėra lengvas ir čia skauda ir taip toliau ir liūdesių pilna viską užtenka ant to žemės. Tai pirmas dalykas, pajus, kad tikrai aš Dievui rūpiu, kad Jėzus yra gyvas, Dievas yra gyvas, tikrai galiu su juo bendrauti ir tai, ką darau, ko renkuosi, kad tai nėra tuščias dalykas, bet kad tai yra teisingas kelias. Tai iš tikrųjų, ypač jau labiau mūsų gyvenimas, koks skubantis viskas, visko daug ir tų, sakysim, įtampų daug ir streso daug ir skirybų ir vėl visokių kitokių sumaišių daug ir kad žmogus surastų vidinę ramybę, o ramybę atrastų tikrai tikėjime, ne kokiuose nors šalutiniuose dalykuose. Dideli karščiai ir permainingi orai net vasarą sukelia nemažai problemų nepakankamą imunitetą turintiems žmonėms. Todėl jiems, o ypatingai sergantiems įvairiomis lėtinėmis ligomis, reikėtų pasidomėti valstybės biudžeto lėšomis finansuojamais skiepais. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Kauno departamento Kėdainių skyriaus specialistė Lolita Menčikovienė priminė, kokios vakcinos yra skirtos vaikams ir kokių nemokamų skiepų gali tikėtis didžiausia rizika susirgti turintys visuomenės nariai. Vaikai yra skiepijami valstybės biudžeto lėšų net nuo 14 infekcijų, kurios jom gali būti labai pavojingos, sukelti arba komplikacijas, arba netgi baigtis mirtimi.
Mūsų vaikučiai nuo pat gimimo yra skiepėmi nuo tuberkuliozės, nuo virusinio hepatito B, nuo pneumokokinės infekcijos, nuo rotavirusinės, nuo difterijos, stabligės, kokliušo, poliomielito. Taip pat dabar jau niekam nepaslaptis, kad daug diskusijų kyla ir dėl skiepimo nuo tymų, parotito ir raudonukės. Kalbant apie skiepijimus, apie skiepimo apimtis, dažniausiai ir minimi vaikai. Visai be reikalo pamirštant, kad tos lygos, kurios pavojingos vaikam, pavojingos ir mums suaugusiesiems. Ir kaip parodė kilęs tymų protrūkis, mūsų antikūnių titras mažėja bėgant metams. Ir netgi jeigu mes buvom skiepyti vaikystėje nuo daugelio lygų, tai dar nereiškia, kad mes turime pilną atsparumą šitoms lygoms ir jau suaugusiame amžiuje. Todėl visi be išimties Lietuvoje yra skiepijami nuo stabligės. Vaikučiai skiepijami pagal kalendorių patvirtinta, o suaugusiai arba esant traumai sužeidimams kažkokiems, tai nudegimams, nušalimams, arba nuo 25 metų amžiaus jau jie gali skiepytis nelaukdami nelaimės ir profilaktiškai kas 10 metų. Taip yra atnaujinama mūsų imuninė atmintis ir mes vėl pastipriname savo atsparumą šiai infekcijai. Kadangi skiepijama su daugia komponentinėmis vakcinomis, kartu nuo stabligės skiepiant mes galime gauti ir apsaugą nuo poliomielito, kokliušo ir difterijos, priklausomai kokia vakcina yra naudojama. Taip pat jau senai pastebėta, kad užsikrėtus bet kokia virusinė infekcija labai sumažėja mūsų atsparumas bakterinėms infekcijoms. Ir jos dažniausia pasireiškia kaip virusinių infekcijų komplikacijos. Viena dažniausia, kuri būdinga ir gripo sezonui, tai yra pneumokokinė infekcija, galinti sukelti ne tik plaučių uždegimą, bet ir daugelį kitų ligų susijusių su pneumokokais, kaip sinusitus ar kažkokius tai kvepavimo takų sutrikimus. Todėl valstybė taip pat biudžeto lėšomis skiepia pačius silpniausiosius, tiem, kuriem yra rizika didžiausia nuo gripo, nuo sezoninio gripo, ir nuo pneumokokinės infekcijos. Lolita Menčikovienė pažymėjo, kad skiepai yra patikimiausia apsauga nuo daugelio užkrečiamųjų ligų. Ypač svarbu vasaros sezono metu pasiskiepyti nuo stabligės, nes dirbant lauko darbus menkiausias užkrėtimas gali tapti mirtina rizika. O taip pat nemokamai valstybės lėšomis visa grupė sergančiųjų skiepijimą nuo pneumokokinės infekcijos. Asmenys netikėtai apkandžioti gyvūnų nuo pasiutligės, o kontaktavę su sergančiais tymais ir nuo šios ligos. Pneumokokinė infekcija yra dar sudėtingesnė ir išskiriamos kitos ligų grupės, nuo kurioms esant yra didėja rizika, kad pneumokokinė infekcija taps mūsų sveikatos sutrikimo priežastimi. Skiepima labai daugelių ligų sergantieji. Tai gali būti ir lėtinė inkstų liga, taip pat nefrozinis sindromas, asmenys skiepijami, kuriam yra atliekama dializė, onkologiniai ligoniai, sergantis antro tipo cukriniu diabetu, atsižvelgiant, ar jie laukia operacijos, ar galbūt yra kažkokios kitos komplikacijos. Taip pat visai nesenai pradėti skiepyti ir sergantieji širdies nepakankamumu, nes susirgti pneumokokinę infekciją dažniausiai ir tampa mirties priežastimi, jeigu žmogus yra senyvo amžiaus, jisai turi širdies nepakankamumą ir kad išvengti tokios bėdos, tada valstybė siūlo apsaugai pasiskiepyti nuo pneumokokinės infekcijos. Visi, kurie norėtų, kurie nepriklauso rizikos grupėm, valstybė suteikia tokią galimybę skiepyti savo lėšomis. Netgi ir darbdaviai gali pasirūpinti savo darbuotojų sveikatą skiepydami darbdavio lėšomis. Yra visa eilė profesijų, kur darbdavys netgi privalo paskiepyti savo darbuotojus. Ar tie skiepai reikalingi, ar jie naudingi, galėtume įvertinti stebėdami sergamumą. Užkrečiamų ligų ir AIDS centro duomenimis per pastarąjį dešimtmetį Lietuvoje buvo užregistruota tik 12 susirgimų difterija, taip pat 17 susirgimų stabligė. 8 iš jų baigėsi mirtimi. Mūsų rajone per pastarąjį dešimtmetį buvo užregistruoti 2 susirgimai stabligė, 1 iš jų baigėsi mirtimi. Šie žmonės nebuvo nei atnaujinę savo imuniteto, jie nebuvo pasiskiepę ir netgi truputėlį pavėlavo kreiptis po traumos medikų pagalbos. Vaikų sergamumas dar labiau džiuginantis. Per dešimtmetį nebuvo mūsų rajone susirgimų. Nei tarp vaikų, nei tarp suaugusių, nei difterija, nei stabligė.
nei poliomielitų, nei kokliuš. Parotito epideminio buvo per dešimtmetį užregistruoti 7 atvejai. Tai yra pavieniai atvejai, kas kelinti metai ir tai būna dažniausia arba nepilnas atliktas skiepimų kursas, arba visai susirgusysis niekada nebuvo skiepijasis. Taip kad skiepytis visgi yra naudinga, tik nereiktų pamiršti, kad prieš bet kokį skiepą visgi reikėtų pasitarti su savo šeimos gydytoju. Jisai jūs geriausiai žino, jis geriausiai žino jūsų sveikatos būklę ir jis geriausiai jums galėtų patarti, nuo ko šiuo metu jums būtų naudingiausia pasiskiepyti ir ar galėtume tai padaryti valstybės biudžeto lėšomis. Nacionalinė turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje išleido Lietuvos gastroliavimo gidą. Stilizuota žemėlapį su 20 netikėtų patiekalų Lietuvoje ir maisto festivalių sąrašu. Jame ir kėdainietiški produktai – agurkų džemas ir raganės virtinukai su šamu. Labai apsidžiaugiam pamatę, kad tarp 20 produktų įtrauktų žemėlapį net du kėdainietiški. Ir tai yra agurkų džemas ir virtinukai su šamu. Jie pateko dėl to, kad ieškota ne tradicinių tam kraštai būdingų, bet ieškota įdomesnių ir kitokių. Tokių, kurių netrasi kitur Lietuvoje. Tarkime, virtinukus su varške ar su bulvėm gali daugybėje Lietuvos regiono atrasti, bet su šamu tai tikrai niekur kitur nerasi. Tai dabar labai džiaugiamės, kad ir mūsų kulinariniai produktai garsina, padeda garsinti Kėdainių kraštą. Gastronomija jinai visą laiką buvo neatsiejama turizmo dalis. Bet paskutiniu metu susidomėjimas kulinariniu paveldu jisai itin išaugo. Ir tai sąlygojo susidarymą net atskiro turizmo rinkos segmento, būtent gastronominio turizmo. Kad žmogus siekia ne tik tai pažintinių, ne tik tai edukacinių, bet ir kitokių patirčių kartu ir kulinarinių. Ir kad regioną galima pažinti ir per patiekalus. Na, kalbant apie agurką, mes žinome, kad jisai agurkų šventės, agurkai tikrai ne viena prasmiškai priimami pas mus Kėdainių krašte. Ir yra pasigirsta nuomonių, kad nerespektabilu yra identifikuoti krašto su tokiu unikaliu kultūriniu paveldu, konstruojant savo tapatybę ant agurkų, bet mes tikrai nesiūlom išstumti mūsų istorijos, mūsų kultūros ir pakeisti agurkų, bet manom, kad agurkas tikrai gali būti kaip skanus, kaip patrauklus ir linksmas priedas. Ir mūsų agurkų šventės tai yra vienos pirmųjų gastronominių švenčių Lietuvoje. Na, o virtinukai su šamu, kodėl pateko, tai irgi dėl tų pačių priežasčių. Pagal vietinio turizmo tyrimą Lietuvos gyventojai keliaujantys po šalį maistų vidutiniškai skiria trečdalį kelionės išlaidų. Tai yra apie 38 eurus. 35% vietinių turistų tarp pagrindinių veiklų, kuriomis užsiima keliaudami, nurodo būtent kavinių ir restoranų lankymą. Pasak pasaulio turizmo organizacijos, gastronominis turizmas yra sparčiausiai auganti turizmo šaka pasaulyje. Ji šiuo metu jau apima ne tik patiekalų ragavimą, bet ir vietos ūkininkų lankymą, maisto festivalius, kulinarines pamokas. Ir kada kreipiasi turistai, pas mus dėl ekskursijų neretai iš karto klausia, kur galima padegustuoti kažko įdomiaus. Net ir mokinukai, kurių tikslas būna grinai edukacinis Kėdainiuose, irgi pastebim, kad būna užsisako pietus ir tie kultūringo keliavimo įpročiai, jie, aišku, ne taip galbūt sparčiai, kaip norėtųsi, nes tą sąlygojo žmonių finansinės galimybės, bet jie keičiasi. Ir pas mus krašte galima paragauti grėjus namė radvilų troškinio, blyninėje galima Kėdainių blynų, Smilgoje galima sakyti žydų valgių degustacijas ir jie taip pat nuolat papildo, nuolat atnaujina savo degustacijų sąrašus ir netaip seniai atsiuntė naujus susijusius su Česlovu Milošu ir žemaitiškų valgių ir kitokių ir taip pat virtinukų raganės. Krautuvėlėje ragauk galima nusipirkti ekologiškų ir kėdainietiškų produktų ir gurkėje taip pat. Galima ir šušvės midaus įsigyti, labai džiaugiamės, nes anksčiau nebuvo vietų, kur žmonės galėtų nusipirkti šušvės midaus ir šlapaberžės kanumynų, saldumynų. Tai smagu, kad pažindami mūsų regiono istoriją ir kultūrą, žmonės galės pažinti mūsų regioną ir kartu per kulinariją. Ir taip pat naudodamas į progą, dar noriu pakviesti ir priminti, kad vyksta kelionių žaidimas pajus Kauno regioną, kad
Tai reikia surinkti 5 pojūčių patirtis, atsižymėti pojūčių pase ir bus galima laimėti prizų. Tiesa, o mano minėta gastroliavimo gida, tikrai labai patrauklus, labai įdomus leidinys. Aš manau, kad daugeliu tai bus idėja keliauti, paskatins žmonės keliauti. Jos galima parsisiųsti interaktyvus žemėlapis yra lisjuinia.travel svetainiai. Ir taip pat jie bus platinami su Beatos virtuvės žurnalu, taip pat jūros šventėje turizmo skvere ir sostinės dienose ir be abejo turizmo, tarptautiniai turizmo parodoje Adventur. Šiltą birželio popietę po miesto parką pasklido kelios dešimtys Kėdainių dekanato stovykloje besilsinčių vaikų, rimtų, susikaupusių ir sprendžiančių nelengvas užduotis. Atrodo, šimtus kartų lakstyta po senąjį parką pažįstami slapčiausi kampeliai, o atrasti vietą užšifruotą užduotyje netaip jau paprasta. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras šiemet įgyvendina projektą Elgesio keitimo iniciatyvos Kėdainių rajono jaunimui ir vaikams. Šis projektas yra finansuojamas iš valstybinio visuomenės sveikatos stiprinimo fondo ir Kėdainių rajono savivaldybės lėšomis. Tai šiandieną mes pasitinkame jau paskutinę šio projekto grupę. Būtent stovyklautojų grupė, tai pradėsim šiandieną veiklas būtent Kėdainių miesto parke, tai šiandieną turėsim orientacinės varžybas. Norime suplanuoti tiesiog įdomias, tikrai įtraukiančias veiklas, kad vaikams nebūtų nuobodu, tai visų pirmiausia mes paskatinsim juos pajudėti, tai yra tiesiog prasivaikščioti po visą miesto parką, visų antra pažinti miesto parką, pamatyti tokius objektus kaip minaretas, kur galbūt ne visiems yra matytas ir paliestas daiktas ir objektas, o visų trečia, tai skatinsim juos fiziškai parodyti savo jėgas, bet ir protiškai ir kritiškai mąstyti ir atlikti tam tikras netgi mąstymo užduotis. Tai tikimės, kad vaikai bus tikrai patenkinti ir smagiai praleis laiką. Pavyzdžiui, kokias užduotis laukia? Pavyzdžiui, nuėjus į parko salą, pačią jau paskutinėje salą, joje turės ne tik padaryti nuotrauką, kurioje matytųsi bent du tiltai, nes iš ten galima matyti netgi 3 tiltus, tai visų pirma, jie turės iki to objekto nueiti pagal žemėlapį, visų antra pamatyti tuos bent jau 2 tiltus ir visų trečia sustoti nuo mažiausio iki didžiausio pagal ūgį ir tai įamžinti ir tai bus kaip įrodymas būtent, kad jie tai padarė. Tai reiškia, kad jiems reikės ir orientuotis, ir komandiškai bendrauti, ir dar apmąstyti ir susistatyti viską taip, kaip yra nurodyta. Visuomenės sveikatos biuras įgyventina projektą Elgsenos keitimo iniciatyvos Kėdainių rajono vaikams ir jaunimui, kurio metu taikomos metodiškai pagristos teorinės ir praktinės priemonės, organizuojami fizinio aktyvumo skatinimo užsiėmimai, kuriuose dalyvauja jau daugiau nei 100 mūsų rajono moksleivių. Akademijoje vyksta 12-oji Žemės ūkio technologijų paroda Agrovizija 2019-ieji, į kurią susibūrė mokslininkai, verslininkai ir žemdirbiai, diskutuoja apie klimato kaitos iššūkius, aptarė naujausius Lietuvos ir užsienio žemės ūkio pasiekimus, pasidalyja sukauptą patirtimi bei demonstruoja įvairiausią techniką, augalų apsaugos priemonės ir sėjos technologijas net 757 bandymų laukeliuose. Renginio organizatorė Lietuvos agrarinių miškų ir mokslų centro Žemdirbystės instituto vadovė Žydrė Kadžiulienė džiaugiasi, jog čia atvyksta vis kitos įmonės, o taip pat tokių parodų metu verda gyvos diskusijos ir aktualūs pranešimai. Jau daugiau kaip 10 metų vyksta Agrovizija, pastaruoju metu kas antrus metus. Įmonių dalyvauja daug per 50 įvairaus pobūdžio, tai yra augalų apsaugos cheminės kompanijos arba technikos kompanijos arba ir kitos, kurios gal pradėjusios ir naujus verslus, nišinius verslus. Šiais metais turbūt pirmą kartą dalyvauja Žaliosios politikos institutas, kuris rūpinasi energetiką, atsiranda naujų žaidėjų, galbūt naujų pasiūlymų ir ūkininkams ir mokslininkams taipogi. Labai daug kalbame apie klimato kaitą ir tikrai pajutome rengdami šią parodą į būtent šioj vietovėj, kada tuos visas ekspozicijas, visus laukelius rengėme ir nuolat laviravome tarp augalams reikalingos drėgmės, tai yra tarp vitimo, antrivitimo ribos. Aišku, yra priemonių, galimas laistymo sistemo įdiegimas ir taip toliau, bet tai galima padaryti mažuose laukuose, bet dideliuose laukuose iš
vis tiek yra tai sunku ir turbūt kol kas neįmanoma. Tai mes dirbame, kurdami naujas veisles, kaip žeminių kviečių veisles, ankštinių augalų ir ekspozicijoje turime naujas žeminių veisles ir ankštinių. Taip pat bandome ieškoti kartu su ūkininkais naujų augalų. Tarkim, ankštiniai mums labai įprasti, pupo, žirniai. Jau daugiau žinome ir apie sojas, bet tarkim domina ūkininkus ir lešiai, ir avinžirniai, ar galime juos auginti, nes kaip žinome, tai vis tiek yra šiltesnio klimato augalai ir mes visada sakydavom, ne, čia mūsų klimatas netikės. Bet kaip matom, kad viskas truputėlį keičiasi, galbūt jau yra ir tokių veislių, ir lešių, ir avinžirnių, ir sojų, kurias galima auginti ir mūsų klimato sąlygom. Parodos Agrovizija 2019 atidarime dalyvavęs žemės ūkio viceministras Venantas Griciūnas akcentavo, jog Lietuvos ūkininkai vis dažniau diegia pažangias technologijas ir ieško nišų auginti paklausiausias kultūras. Deja, ne visi gali įsigyti pačią moderniausią techniką. Paroda tikrai yra naudinga ūkininkam, jie tikrai ras visokių galimybių nuo naujausios technikos. Taip pat mes kalbam ir apie kultūras, yra numatyta visokių įdomesnių galbūt veislių, rūšių naujų, tiek augalų. Manau, vienas svarbus dalykas, mes kalbam apie inovacijas, tai svarbu iš tiesų tie naujieji sprendimai, galbūt net modernioji vadyba ir skaitmeninimo ir tų modernių technologijų pritaikymas būtent žemės ūkyje. Būtent kokios problemos žemdirbiams? Šiandien yra sausra, o tokių kaip problemų visada. Technika yra truputėlį vis dar pasenusi, ko mes atsiliekam nuo Europos vidurkio, bet tam iš tiesų reikia laiko. Tai mes ir stengiamės, kaip sakant, kad būtų ta technika atnaujinta. Manau, kad naujos technologijos iš tiesų ūkininkam leidžia geriau stebėti laukus, stebėti derlių, išnaudoti potencialą. Taip pat mes turim daug ir tų pačių tikriausiai trašų ir viso kito. Tai iš tiesų tos technologijos tikrai leidžia efektyviau, mažesniame plote efektyviau ūkininkauti. Vienas seniausių žemės ūkio technikos tiekėjai akcinė bendrovė Litagra šioje parodoje demonstravo itin didžiulį pasirinkimą tiek traktorių, tiek žemės ūkio padargų bei įvairiausių kombainų. Mes, aišku, Agrovizijoje, kaip ir kiti dalyviai, stengiamės parodyti kuo didesnę gamą mašinų ir pradedant nuo žemės dirbimo iki pačios sėjos ir jau didžiulių mašinų, tai kaip ir kombainų. New Holland ir kukurūzo ar žolės nuėmimo savaigių mašinų Kronės BigX. Taip, kad šitoj parodoje ūkininkas atėjęs iš tikrųjų galėtų rasti viską. Nuo teleskopinio krautuvo mažiausio, mažas fermas ir galima su krautuvais dideliais dirbti. Taipogi turim ir visą gamą traktorių, nuo pačio mažiausio iki tikrai galingesnių, kurios parodinsim demonstraciniam savo lauke. Tai irgi labai skirtingų arklio galių ir skirtingų sumų, bet ūkininkas atėjęs tikrai iš tos didžiulės gamos galėtų įsirinkti. Man už nugaros tai stovi pneumatinė sėjamoji Amazonės Cirrus 6 metrų. Iš tikrųjų, gan populiari mašina ir irgi ūkininkui galim pasiūlyti nuo 3 metrų, jau pačio mažiausio darbinio pločio, iki didesnių pagal jo traktoriaus poreikį. Ir galia šiaip yra labai naši sėjamoji. Ir dar iš Amazonės technikos, ką mes demonstruosim savo laukuose, tai būtent bus savaigis purkštuvas Pantera. Naujas modelis ir prikabinamas purkštuvas su X-as, taip kad per visas tas kliūtis ir patys žiūrovai ir klientai galės pasižiūrėti, kuris purkštuvas dirbs geriausiai ir aišku tikimės, kad mūsų nugalės. Renginyje dalyvavęs rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis nebejojo, jog ši paroda naudinga tiek mūsų krašto ūkininkams, tiek visos Lietuvos žemdirbiams. Na, kad naudinga tokia paroda, tai turbūt akivaizdu dėl to, kad su kiekvienos Agrovizijos rengimo mastai jos didėja. Iš tikrųjų, ir jeigu pirmoji, kiek supranta, buvo 10 hektarų plotą užimė, tai va 12, kuri vyksta šiandien, va, tai jau 30 hektarų plotą užima su visais savo pasėliais, su eksploatuojama ir rodoma technika naujausiais pasiekimais. Iš kitos pusės, jeigu 11 Agrovizijoje dalyvių skaičius buvo 10 tūkstančių, kas jau pagal parodos organizatorius yra ganėtinai didžiulis skaičius, iš tikrųjų, kaip paroda, tai aš manau, kad šiemet orai, nors jie yra ir karšti, bet matosi, kad dalyvių jau ir šiandien jau yra jų daug, o dar
priekį laukia 2 dienos, tai aš tikiuosi, kad ir viršės šitą, kaip pasakyti, skaičių. Na, o iš kitos pusės, sakau, pajaukaudamas galėčiau pasakyti, jeigu Lietuvos ūkininkų sąjungos vadovas sako, kad čia paroda šita yra geresnė negu Vokietijos organizuojama, tai turbūt irgi savotiškai kažką tai sako, nes va, šiandien šnekėjau su organizatoriais, jiem reiktų palinkėti iš tikrųjų stiprybės, nes tai vis dėlto yra didžiausia tokio pobūdžio paroda visoje Lietuvoje, tai aš jiems sakau, tik tai linkiu ko geriausios kloties iš tikrųjų ir ateity tokias parodas organizuoti, nes jos akivaizdu, kad jos yra reikalingos.